9:11 ir šiandien svečiuose turiu aš iš tikrųjų norėsiu Roko paklausti, ar iliuzionistas, magas, burtininkas ir visokių ten tų pavadinimų būna, tai kaip reikėtų iš tikrųjų vadinti? Labas Rokai. Labas rytas, Raminda. Reiktų vadinti iliuzionistas turbūt geriausiai, bet sunkiausiai, nes dažnai sako izilija. Bet reiktų vadinti iliuzionistas. O magas netinka, ar ne? Magas, ar čia kažkas kito yra? Ar skiriasi? Nu, čia yra mašinai dažnai būna magas, o salone būna telikas. Ai, supratau. Gerai, dabar Rokai, truputėlį trumpai pristatyk save, kas tu toks esi, iš kur tu esi ir kada pradėjai apskritai domėtis magija? Aš esu iliuzionistas, užsiemu tuo jau profesionaliai 3 metus, bet domiuosi 9 metus. Kiek tu metų tada pačiam? Man yra 22. 9 metus, tai reiškia, aha. Nu, žodžiu, nuo vaikysis pradėjau, kaip ir daugelis, kažko pradėjo ten grot gitarą, brindžinti, aš pradėjau kortą mėtytis, pradėjau kažkaip rodyti triukus draugams. Ir tai buvo hobis iki tol, kol įstojau į universitetą ir supratau, kad lemba reiktų gal užsidirbti pinigėlių, kažką gal reiktų įdomiau daryti, negu studijuoti. Mm-hmm. Tai va, taip, ai, negu studijuoti. Negu studijuoti, jo, tai tekdavo praleisti paskaidas. Ok, Rokai, tai 13 metų berniukas pradėjo domėtis magija. Kaip tu taip, tai internetu, ar buvo, jau buvo internetas, ne? Buvo. Tu jaunas esi, jaunesnis. Mm-hmm. YouTube'o dar nebuvo tada. Gal ir buvo, bet ten buvo turbūt tik pora video. Ok. Bet buvo tokia kazla, man atrodo, vadinasi, kaip dabar torrentai yra, tai aš iš ten siūsdavausi. Ir 80% iš tų video, kur siūsdavausi, atsisiūsdavo triukų paaiškinimai. O 20% tai suprantat patys kas. Ok. Tai 13 metų, kaip sakant, nemažai triukų visokių išmokai. Visokių realui. Labai dviprasmiškai viskas. Ok, ir pradėjai, iš kur gavai visus daiktus, kurie buvo reikalingi? Taigi ne tik kortas ten yra ir visokie šniuriukai, virvelės. Nu, šniuriukų tai galima prikybos centruose nusipirkti arba ten klubuose visokiose. O visų tų triukų galima nusipirkti parduotuvėse. Reikmenų, ne triukų, o reikmenų. Tai kortų, visokių ten skarelių pradžiai galima parduotuvėse. Tai siūsdavusi iš Amerikos, iš Anglijos. Tu specializuotų, ta prasme, dalykų, kurie yra būtent skirti magams. Būtent siūsdavusi iš Anglijos. Taip. O čia tėvai tave sponsoriavo? Ir tėvai, ir senelis sponsoriavo, ir pats labai dirbau. Prisimenu, vienas toks sudėtingesnių triukų ten buvo, kai iš oro ištraukė lemputį ir ten ją pradangini, tai labai ilgai dirbau iš tikro vienoje ten įmonėje vasarą, kad užsidirbčiau pinigų. Kam, lemputį? Nu, tam triukui. Ok, tai dabar pasakyk, ar dar brangiai kainuoja apskritai būti iliuzionistu? Užsakovam ar man? Tau. Tikrai taip, labai brangu. Ir ne tik dėl reikmenų, bet čia net neverta skaičiuoti, bet tikrai labai daug. Vien kelionės, knygos, jeigu nori nusipirkti kažkokią gražią knygą, kurią nori paskaityti ir kurios gal ne visi gali, kurią ne visi gali pirkti, tai reikia truputį pakrapštyti pinigėlių. Gerai, triukai, ar ne? Taip. Kiek laiko apskritai mokaisi vieno triuko? Vidutiniškai. Vidutiniškai aš nei vieno gal iki galo dar nemoku, nei vienas paveikslas mano nepabaigtas. Visą laiką tobulėja, visą laiką kažką darai. Aha. Bet tai gali būti nuo minutės iki viso gyvenimo. Rimtai? Taip. Ilgiausiai triukas, kurį mokinaisi? Dar dabar mokinuosi. Ir atskleisi koks, ar tu dar jo nerodai? Negaliu atskleisti, kiek mokausi laiko, 2,5 metų. Rimtai? 2,5 metų. Oho, ir tai yra susijęs su kuo? Su kortom, su kuo? Tegu paslaptis lieka. Oh, nu gerai. Rokai, tavo rankos, tu žinai, iliuzionistas turi turėti žiūrį miklės rankas, aš kaip įsivaizduoju, ar ne? Tai yra vienas svarbiausių dalykų ir svarbiausias būdo, iš karto. Jis iš vis, aš atsimenu, kai aš pirmą kartą sutikau ir pirmą kartą pamačiau šitą žmogų, jisai tiesiog sėdėdamas prie stalo, pasiėmė kažkokias korteles ir pradėjo ten tarp rankų mėtyti ir ten dingo, atsirasdavo, dingdavo jos. Tai ar mokykloje tu prisipažinkėsi, kad nors pasinaudojęs visom šitom gudrybėm? Labai atvirai, būsiu labai nuobodus ir ne. Aš iš vis, mano mokyklai nežinojo, kad aš esu iliuzionistas iki 12 klasės ir labai aš slėpiau tai. Kodėl? Nors, aš nežinau, aš labai gal bijojau, man tai gal buvo jautru, labai gal aš bijojau, kadangi mokykloje visi taip grupelė, vieni iš kitų galbūt labai šaipus, aš labai bijojau, kad tai, kas yra man jautriausia ir svarbiausia, kad to nepriims. Rimtai? Jo, ir labai bijojau. Ir nieks nežino. Ir buvo labai įdomu, 16 metų pasirodžiau, talentų ringė buvo tokia laida, talentų ringas. Ir aš pasirodžiau, ir kai kurie pradėjo kalbėti, kad matė per televizorių, bet aš apsimečiau maždaug, kad ne aš ten. Ne. Okay. Ir taip vis pabėgdavo, ir žodžiu, nieks ir neįsiaiškino, ar iliuzionistas, ar ten aš, ar ten mano brolis, nu žodžiu, taip ir baigėsi. Aš vakar, Rokas man vakare paskambino, aš jau pasakau šitą istoriją visiems, ir iš tikrųjų
tokį, žodžiu, gavau skambutį iš Roko ir jis pasakė, kad mano pašto dėžutėje yra siuntinys, laiškas nuo Roko, vat jis taip atrodo, ir jis man liepė neatidaryti šito voko taip. Iki šiandienos laidos, ar ne? Taip, ir aš jo neliesiu, jau daugiau nebeliesiu, kai įmečiu į tavo tą pašto dėžutę. Tu pats buvai atvažiavęs į mano namus? Taip. Vėl, nes tu žinai, kur aš gyvenu dabar jau. Ir galiu visiems pasakyti. Ne, nesakyk, prašau. Vilniui. Tai va, tai Rokas paprašė dabar visų mūsų Power klausytojų, kad jie Facebook'e po mūsų abiejų nuotrauką parašytų savo mėgstamiausią kortą. Mm-hmm. Ne? Tai yra susiję su šito dalyku, kas yra taip, čia. Taip yra susiję, taip. Ok, tai jau matau, čia yra visai nemažai tokių prirašytų, tai jeigu ir jūs norite sudalyvauti triukę, kuris dabar vat, mūsų visų ausise ir akise vyksta, tai galite tiesiog keliauti mūsų Facebook'ą ir parašyti, kokia korta jūsų yra pati mėgstamiausia. Tau galiu pasakyti ar nesakyti, ką čia rašo žmonės? Ar tau nesmagu? Kol kas ne. Kai jau baigsim tada, ne? Ok. Ir nebūtinai mėgstamiausia gali būti ir sėkmingiausia. Jeigu yra sėkminga, tai būtų dar geriau. Kažkokia korta, kuri jums yra pati jūsų vat korta, jeigu žaidžiat pokerį arba šiaip kokius nors kitus žaidimus. Gerai, ir dabar papasakok dar trumpai apie tai, aš esu tavęs klausius jau ne eteryje, bet aš žinau, kad yra kažkokios slaptos mokyklos magų, ar ne, į kurias šiaip negali, jeigu, pavyzdžiui, turi daug pinigų ir žiauriai nori būti magų, tai negali taip tiesiog patekti. Tu pats netgi vaikštai visada prisisegęs ženkliuką, specialų, Saulius gali parodyti jo, ir jisai žiauriai didžiuojasi, visada vaikštai su tuo ženkliuku. Aš turiu du, net atsarginį turiu, bagažinį vežiojus prie atsarginio rato. Tai dabar papasakok apie tą magų mokyklą, kuri atrodo taip skamba iš šalies. Bet, Raminta, tu pasakai, kad jis slapta, tai aš labai daug ir papasakot negaliu. Nu, okay, bet galiu pasakyti tik tai tiek, kad kai tu nueini ten, nuvažiuoji, tai pati... Nei yra ne Lietuvoje, ne? Ne, jinai yra Las Vegas, Amerikoje. Aha. Ir vien, kaip ten patekti iš karto? Vien tas faktas, kad tu atvažiuoji į Las Vegasą ir eini kažkokią mokyklą, tai jau yra įdomu, kažkai dykumoje mieste, kuris yra atsirado ten, nežinai iš ko. Aha. Tai patekti yra, žodžiu, aišku, yra ten tos atrankos visokios, bet svarbiausia yra motyvacija. Bet iš esmės tave turi kažkas rekomenduoti, ar ne? Pats tu ten negali prisibelsi. Ne, rekomenduoti tavęs neturi, tai mokykloje neturi rekomenduoti. Tai yra motyvacija. Turi rekomenduoti tokiame klube, kuris yra Los Angeles Hollywood'e, kurio... Irgi tu esi narys? Ne, aš nesu narys. Nariu būti labai sunku, tačiau aš ten buvau. Jis yra Hollywood'e, Los Angeles centre. Ir tos Magic Castle, tai yra vadinamas tas klubas. Ir to klubo direktorius yra Neil Patrick Harris. Turbūt žinai. O, geras, taip. O, geras. O jisai kažko susijęs yra su... Jis yra iliuzionistas. Rimtai? Taip. Geras. Rimtai, jo. Pirmą kartą sužinojau. Iš naujo įsimylėjai aktorių. O, visiškai, bet jisai vyrą turi. Okay, tai čia yra ta mokykla, čia yra ta Las Vegaso mokykla. Jo, čia yra Las Vegaso mokykla. Gerai, ir kas ten veikia susirinkę? Susirinko iliuzionistai iš viso pasaulio, ne? Taip. Tai kas ten vyksta? Jau, tu į tą zoną po truputį lendi. Tai gerai, aš suprantu, kad čia paslaptis ir po truputį vėl Raminta. Nu taip. Taigi aš moteris. Jūs ten mokotis triukų naujų, rodot vieni kitiems? Mes labai priklauso, taip, vieni kitiem rodom, dalinamės. Iš tikrųjų yra kažkas tokio, tai ir keičia mąstymą, nes kai tu ateini ten nuo ryto, tai tu po ten 10 dienų vien tuo ir gyveni vien tą magiją. Nuo ryto iki vakaro miegas nebeegzistuoja. Aišku, ten daliniesiu savo kolegom iš viso pasaulio. Ir tas yra vienas nerealiausių dalykų tos mokyklos privalumų, kad tu susipažįsti su žmonėm iš viso pasaulio, kurie daro būtent tai, ką tu darai. Tai yra kažkas magiško. Grįžti, žodžiu, iš protėjas truputėlį. Taip, toksai nučiuožęs. Gerai, Rokai, mes netrukus paklausysim porą, tiksliau vieną kūrinį ir sugrįšim į eterį. Gal tu nori kažką jau čia parodyt, kokį triuką? Esi pasiruošęs, ką nors? Matau, kad čia prisinešė viskai burtų lazdelių. Burtų lazdelių. Markeris ir kortų koladė. Burtų lazdelių. O kiek mes turim laiko dabar? Mes turim dar porą minučių, jeigu nori, gali kažką... Gerai, galim arba galim po dainos, kaip nori. Galim dabar, jeigu turim porą minučių, tai galim tada pradėti labai stipriai, gerai? Nu, gerai, pradėkim stipriai. O dieve, jau bijau. Nieko, aš tas nelės. Aš kai jį mačiau pirmą kartą, aš iš tikrųjų Roko prašau, kad jis man padaryt kokį nors triuką, tai jisai atsisakė. Aš tik tai powerį sakiau, pakviesk, ir mes čia. Raminta, žiūrėk, visos kortos yra skirtingos, ar ne? Taip. Ir aš noriu, kad tu paliestum visiškai bet kurią aš prie tavęs šiek tiek arčiau, kad to nereiktų judėti. O dieve, Ir svarbiausia, kad tiesiog visiškai bet kurią palies pirštukų kortą. Gerai. Nu, dieve, kaip baisu. Su tu tik lieti kortą, dar nieko nevyko. Labas, stop, šitą va. Šitą. Tiesiog palies. Paliečiau. Šitą, ar ne? Okay, žiūrėk, kad svarbiausia, kad kamera pamatytų, kokia yra korta. Ir tu garsiai pasakyk ir žiūrom, kokia yra korta. Klausytojam. Jo.
Tai yra čirvų bartukas. Čirvų bartukas, žiūrėk, aš padarysiu kai ką labai labai ypatingo. Viens, du, trys, žiūrėk. Aš paimsiu ir nuplėšiu kampuką. Aha. Visai nuplėšiu? Mhm. Nuplėšiu, okay, nuplėšiu kampuką. Man skolinga 5 litus. Okay. Eurus. Tiek, nu, kortų kaladė. Žiūrėk, viens, du. Mhm. Gerai, kampuko nebėra, tavo delne. Ok. Aha. Raminta, pasižiūrėk, ką turi po ranka. Nieko. Aš negaliu patikėti, kad tu patikėjai. Rimtai. Bet gerai, pasižiūrėk, ką turi savo kišeniai. Kurioj? Užkapaliniai. Dešiniai. Labai labai lėtai. Tu man... Ar kažką jauti? Tai. Ok, tu jauti kažką. Jis mane spėjo. Ir pasižiūrėk, kad tai yra tikrai tas kambukas nuo šitos kortos. Nu, bet taip negali būt. Oh my god. Palauk, sudėsiu dabar čia tiksliai. Nu taip. Va, o dieve. Mano užpakalinė kišenė. Būna, kai sako o Rokai, bet nesako, nebūna, sako dieve. Ir tiesą pasakius, Rokas sėdi visiškai, nu, tarsi, Saulius viską filmuoja, aš jį tam ir čia pasikviečiu, kad būtų tikriausias rodymas. Ir jeigu taip iš arti, tai galėsiu irgi Sauliui parodyti kamerą. Rokas sėdi visiškai priešais mane ir prie manęs nesilietė bent jau pastarąsias minutės, kol čia mes kalbėjomės ir kol plėšė, aišku, šitą kortą. Puh, nu gerai, man reikia atsigauti, o visai netrukus mūsų etrė Arančių paminėl batros ir tuomet pradėsim pokalbį su tikrai geriausiu Lietuvoje turbūt ir Zinistu Roku. Ačiū. 9:11. Smagus interviu su garsiais ir įdomiais Lietuvos žmonėmis. Power Hit Radio ryto laidoje su Raminta. Šiandien rubriko 9:11. Vienas geriausių iliuzionistų Lietuvoje, Gineso rekordininkas, pametė ką tik savo burtų lazdelę, Rokas Bernatonis. Markeris. Rokai, mes čia su Saulium kalbėjom neteryje, kad Rokas greičiausiai, kai baig savo magijos, kaip sakant, karjerą, pradės magijų karjerą. O tu iš tikrųjų esi ir mentalistas, aš kiek žinau, ne? Ne, nesu aš mentalistas. Nesi mentalistas. Kas yra mentalistas, tada man paaiškink ir mūsų klausytėm, nes, pavyzdžiui, aš nelabai įsivaizduoju. Tai kodėl klausi? Nu, dėl to klausi, nes nežinau. Gerai, mentalizmas tai yra magija, kuri vyksta žmonių mintise. Aha. Tai kaip vyksta dabar mano rankose ir tavo akise, visi čia mato. Mhm. Tai visa tai vyksta mintise. Tai jeigu aš sakau, pavyzdžiui, sugalvok skaičių ir sugalvok šalį, tai aš galėčiau galbūt kažkokiais būdais tai atspėti. Aš... Tų porą tam tikrų metodų žinau ir teko būti mokymos irgi Las Vegas'e mentalistų ir bendraučiu vienais geriausių pasaulio iliuzionistų ir mentalistų. Tai aš nesu visiškai svetimas, bet aš to darau gal 10% seniam pasirodymą. Tai va. O tai dabar galėtum padaryti? Perskaitau mintis. Mintis? Galiu. Gerai. Gerai, gerai. Ir aš sakysiu viską garsiai. Gerai. Nu gerai. Raminta, pagalvok apie... O, dieve. Gerai, man atrodo, čia mums sunkiai gausis. Kodėl? Nes tu labai keistus dalykus ką tik pagalvoji. Nu, čia tas senas bairis. Senas bairis, nu. O jeigu rimtai? Nu, aš minčiu taip, žinai, skaityti nemoku, nes, nu, šiaip tai yra beveik neįmanoma. Aha. Bet tai kaip... tam tikrus dalykus scenoje valdyti, nu, ta prasme, kai žmogus yra visų pirma nekomforto savo zonui, kad tu jį pasiėmė į sceną, taip. Tai yra šiek tiek lengviau ir yra tas, taip vadinamas, raumenų skaitimas. Kūno kalba, kūno kalba, tai psichologija, kaip jis jaučiasi, tai vat, tos dalykus įmanoma daryti. Geras. Yra sunku, bet 10% darau to, tai va. Koks tavo paties matytas gyvenime, ne tavo darytas, bet matytas triukas buvo pats spūdingiausias? Man labiausiai patiko, prieš 2 metus buvau Copperfield'o pasirodyme Amerikoje. Taip, norėjau klausti, ar jisai vis dar yra tas numeris vienas? Jis yra numeris vienas ir nebus numeris 2 niekada turbūt. Geras. Tai man labiausiai patiko, kai jisai pasikvietė žmonės iš scenos, pasiėmė... Iš salės. Taip, ten buvo tokios kolonos ir paprašė jisai, kad apkabintų tas kolonas tie žmonės tiesiog, kad nieks negalėtų prie jų prieit. Ir uždengė širmą ir nemeluoju, tai buvo pusę sekundės turbūt ta širma buvo uždengta, atidengė ir ten stovėjo senovinis ilgas 6 metrų kadilakas. Tartų kolonų? Ant kolonų. Ant kolonų? Ant 3-4 turbūt kolonų. Ir... Bet tai čia techniniai dalykai. Aš tik kažkaip manau, kad čia techniniai dalykai. Jokio čia stebuklo. Pamatytum, tai buvo tikrai kažkas. O negalit, kai žmonės yra tenai su... Ne. Nu, jam neapsimokėsiu turbūt kiekvieną šau imti 10 žmonių, kurie tiesiog laikytų kolonas. Nu jo, turbūt. Tai vat jisai, ir tai atrodo įspūdingai, nes už nugaros nieko nėra, viskas apšviesta, nu ir tai yra wow kažkas tokio.
Ok. Ar tau pačiam būna, kad kažkas nepavyksta ant scenos? Būna. Tikrai būna. Bet žmonės to nesupranta. Rimtai? Mm-hmm. Kažkai moki išsisukti? Jo, nes laiką, kai rašaisi scenarijų, tai turi, iliuzijos menas toks jau yra, kad viskas priklauso dažnai nuo žmonių ir jeigu kažkas įvyksta tokio, kad pavyzdžiui, tu susimauni, arba žmonės tave sumauna, tai tu turi planą B, C ir D, o planas B, C ir D dar turi po A, B, C, D. Okay. Ar būna tokių, kurie atsitojas? Čia MBA-us piramidė tokia gaunasi. O būna, kad žmonės atsitojas šalia tavęs, žodžiu, būti kartu daryti triuką, nu tu darai su žmogum kažkokį triuką ir, ai, nu jau nereikia čia, žinai, nebūna tokio vyro, kad Būna, ypač po 12, jeigu kažkur pasirodai kokiam privačiam įmonės renginiai. Aha. Tai tikrai būna karts nuo karto, kai kas nors taip reaguoja, bet kažkaip prisijungiu prie jų ir skai, ai, nieko, aš irgi čia nežinau. Lietuvos talentai, čia turbūt buvo vienas garsiausių akibrokštų Lietuvos tiesioginės televizijos eterio, kuomet buvo mėtami peiliai ir vienam biškį nupjovė ausį. Tai tu irgi esi, nu, jis kaip ir pristatė save, kaip irgi toks peilių mėtytojas, nežinau. Peilistas. Mentalistas, peilistas, iliuzionistas. Tai kodėl, kas ten buvo, iš tikrųjų, tu esi profesionalas iš to atsitį. Ar ten viskas buvo tvarkoje, ar kaip? Ten iš tikrųjų viskas buvo tvarkoje, aš nežinau, kodėl visi taip su kažkaip pradėjo čia dalintis to vaizdo įrašu, tai tiesiog buvo profesionalus durniai. Ir jie tai darė, ir jau toks buvo talentas, ir aš nežinau, kodėl žmonėm nepatiko. O kas yra, ta prasme, jie iš tikrųjų mėtė peilius, o tame triukė peilių iš tikrųjų, nu, ta prasme, jis yra daromas kaip triukas, ar ne? Jo, jis yra daromas kaip triukas, bet jie kažkaip nusprendė, gal, kad jie neturi laiko treniruotis, repetuoti. Ir sako, gal davai, Andriau, varom šiaip, va, taip, nu, davai. Ir jie taip ir nuvarė. Bet šiaip labai neblogai gan viskas gavo. Aš tai jeigu būčiau jų vietoj, tai aš dar turą daryčiau po lietu. Tik kiekvieną kartą vis kitas turėtų būti tas, kuris tavęs atsarginis, žinai, vežiotis. O dieve. Profesionalių durnių turas po lietu. Rokai, o kas tas būrėjos visos, tos močiutės iš kortų ir visų kitokių, ten čigonės ir taip toliau. Ar tiki, nu, tarsi, ar galima jomis tikėti? Galbūt močiutėmis ne. Apskritai, tiesiog, bendrai kalbant. O būrėjais aš pats netikiu, bet visai gerbiu, ką daro Naglis šulyje, jis užsiema tais būrimais profesionaliai, tai manau, kad yra tame kažkiek galbūt tiesos, galbūt placebo, kaip pavadinsi, taip nepagadinsi, bet... Ar tie tiesiog yra geri psichologai, kurie gerai išklauso, žodžiu, ir paskui jau pasako, ką tas žmogus nori girdėti? Gali būti, bet raminti, kokį tu sugalvotum skaičių, jeigu aš pasakyčiau sugalvot nuo 1 iki 10? Pasakyti garsiai? Ja. 7. Ne? Visi turbūt taip daryto, ne? Gerai, sugumok skaičių dabar, bet man nesakyk. 7? Ne. Ne. Bet čia būrėjai taip daro. Ok, ir pakalbėkim dar apie labai svarbų dalyką, pasaulio Guinness rekordą, kurį tu esi, tu turi jį, tu turi sertifikatą, esi Guinness rekordininkas, nedaug Lietuvoje tokių yra, ir dabar papasakok, už ką tu gavai tą Guinness rekordo pažymėjimą. Aš esu žmogus, tai yra jau gerai, kuris išmetė vieną kortą, kuri yra skirta žaidimam, Vilniui Pokeriai už Vilniaus durniui, tai tą vieną kortą aš išmečiau aukščiausiai pasaulyje. Į viršų. Kiek tai buvo metrų? Tai buvo 14 metrų 35 centimetrai. Čia atėmus dar mano ūgį, tai kad įsivaizduotume, tai čia Siemens arena yra iki lubų maždaug. Mm-hmm. Aš ten ir treniravausi. Jo, viskas ir vyko Siemens arena. Jo, Siemens arena. Gerai, dabar tu man papasakok, tu treniravais ilgai ir tai buvo tikrai reali korta. Tai buvo, buvo viskas labai griežtai tarp kitko, nes Guinness rekordai, aišku, ten nėra jokio, tu negali ten papirkti ir panašiai. Taip. Tai buvo taip, kad aš turėjau pasimti naują kortų kaladę, atplėšti ją, labai lėtai išimti kortą ir net užsisukti, aš su ją negalėjau nuo žiūri ir negalėjau nuo kameros užsisukti. Žodžiu, tikrai buvo viskas labai griežtai. Turėjo būti uždarytos durys, turėjo būti ventiliacija išjungta, viskas raštiškai turėjo būti patvirtinta. Nu, tikrai buvo labai griežta. Žodžiu, mano tėtis su meškeriu viršui nestovėjo. Ir mačiau aš tą video, netgi labai labai smagus yra video, kuriame tu užfiksuota, kaip tu ruošiesi.
Ir Rokas yra ne tik iliuzionistas, bet ir geras humoristas, aš turiu pripažinti. Taip, ačiū. Ir, jo, ir Rokas ten... Ir ne tik humoristas, jeigu žinau, kur tu gyveni. Jo. Ir Rokas... Gerai. Rokas iš tikrųjų atėjo pas šokį dzen masterį, kuris... Čia yra jogos mokytis, mano. Jogos mokytis. Jis nėra aktorius, tikras mano jogos okay. mokytis. Ir jisai tau turėjo... Virenijus jo vardas. Virenijus. Ir jis turėjo pasakoti Rokui ir pasakė, ką jam reikia daryti tam, kad jisai padarytų tą triuką. Ir ten buvo, pavyzdžiui, išmokti gaminti valgyti. Taip. Tu gaminai valgyti su vienu garsiausiu Lietuvoje virėju. Su Deividu Praspaliausku. Jo, Deividu Praspaliausku. Tau sunkiai sekėsi bent jau štokį. Labai sunkiai. Vis dar dabar sunkiai. Gerai, tu dar lipai į sceną netgi su Egidijum Dragūnu. Taip, su Egidijum Dragūnu. Irgi sunkiai sekėsi. Jo, tu taip pat, plaukas ten dar buvo? Su Šarūnu Kirdeikiu šokomės. Jo, bandai mokytis šokti. Kaip, su radistais laidą mes vedėm. Kaip tau pavyksta apskritai susitarti su, pavyzdžiui, tokiais žmonėmis kaip Egidijus Dragūnas? Gerai, labai smalnus žmogus. Tu tarsi, paskambini tiesiog telefonu, labas, Egi. Iš tikrųjų buvo taip, kad mano, aš labai mėgau jo muziką, kažkaip buvo taip, kad aš užtik... Tai daug kas mėgsta, bet tai ant scenas su jo neuždipa. Ai, ne, nu aš kažkaip, kai aš noriu, tai aš ir padarau. Buvo taip labai įdomu, kad aš paskambinau jam ir sakau, klausyk, aš čia žinau, kad tu čia darai sel 20 turą, čia buvo prieš 3 metus galbūt. Jis tave žinojo? Ne, aišku, nežinojo, manęs niks nežinojo tada. Aha. Ir sakau, klausyk, gal... Nu čia, aš magiją užsiemu, gal nori mane į sceną pavaimti. Ir sako, kas tu toks? Iš tikrųjų, taip ir sakė. Aš sakau, iliuzionistas, čia Rokas, aš noriu triukat. Sakė, ne, netinka. Ir padėjo ragelį, tiesiog. Ir aš gau, bleba, nu, aš jeigu antrą kartą skambinsiu, jūs nekils. Aha. Tai aš tada pasiėmiau ir sukūriau trumpą video, nuvažiavau į Trakų kultūros rūmus ir sukūriau trumpą video, ten sveiki Egidijau, aš čia toks. Ir aš tai darau tai ir nufilmavau. Ir aš jam numečiau į Facebooką ir jis man parašė tinka, taškas, ir telefono numerį, taškas. Kieno? Savo, okei. Ir aš jam vėl paskambinu, mes susitarėm ir taip ir viskas atsiko. Ir nuo to laiko ten biškį karts nuo karto pabendraudavom. Geras, va, prašau. Yeah. Tu... Sūnaus gimtadienį buvau jo. Atsipirko. tu taip pat esi nekartą lankęsis ir pas politikus. Esi taip. Pas Zuoką buvęs, esi pas Kauno miesto mero Kupčinską buvęs. Taip. Nu, kaip tu, žinot, tu natūraliai skambini žmonėms ir sakai, labas, norit važiuot? Ne, tai kaip, tikrai nebūna, taip. Labai keista būtų, ne? O, pavyzdžiui, aš tau Ramintą paskambinu, aš sakau, labas, klausyk, aš noriu biškai pas tai. Būna visai, iš tikro, kai kurie nori susitikti politikai dėl labai aiškių priežasčių nori susitikti. Ne prieš rinkimų, šiaip, ateičiai, iliuzijos menas, politika, čia tas pats dalykas. Taip. Bet su Zuoku, tai jis iš tikrųjų turėjo man tą sertifikatą Gineso įteikti, čia Aha. buvo ta idėja. Bet jisai tada buvo išvykęs, tai čia buvo toks pavėluotas. O Kupčinskas? O Kupčinskas, tai ta proga, kad Vilnius Kaunas dabar kažkaip čia taip. Aha. O aš iš Vilniaus tarsi. Ir aš Kaune savo pasirodymą dariau praeitą savaitgalį, tai atvykau irgi aplankyti, pakviesti pasirodymą. Geras. Nu tai ką. Geras. Gerai, dabar mes turim porą minučių, dar kažką parodysi kokį triuką, ar leisti dainą iš karto? Ne, aš turiu labai įdomų dalyką ir tu, žinau, mėgsti keliauti, ne, labai? Aha, aš važiuosiu kaip tik sekmadienį. Kur išvažiuosi? Į Austriją. O, ir ten slidinėsi? Aha. Labai gerai. Aš turiu čia daiktą. Su kurio galima apkeliauti visą pasaulį ir, pavyzdžiui, dabar tu nuvažiuotum į Austriją ir tau nieko nekainuotų, nei slidžinoma, nei snieglintis nuo man, kuo tu važinėsi, nekainuotų nei viešbutis, nu žodžiu, niekas. Kažkokia čia reklaminė kampanija jau tu. Ne, visiškai jokios reklamos. Nu, kaip manai, kas čia galėtų būti viduj? Vizitinė kortelė, manau, čia galėtų būti. su vizitinė kortelė galėtum nemokamai apkeliauti. Na gerai, nu American Gold ten platinum ir taip toliau. Tiečia mano. Aha. Gal tai tavo, negali žinot. Kažkada aš jam, kaip pasakau, kad Šilčiūtė uždirba 12 tūkstančių litų per mėnesį, jis pasakė, tik tiek. Nu, bet tai nėra labai daug, tikrai. O kaž... Na. Gerai. Tai iš tikro, tai yra... Kas tai yra? Korta. Dvi kortos, trys kortos. Teisingai, bet galvoju dabar, kad aš pasakiau visiškai nesąmonę, bet ar esi girdėjus apie trijų kortų žaidimą? Ne. Nesi, bet esi girdėjus apie trijų puodelių žaidimą, kai yra trys puodeliai ir vienas kamuliukas. Jo. Tai yra lygiai tas pats žaidimas, tik tai labai labai toksai kompaktiškas ir aš jį vis laiką nešios. Ir gali žaisti gatvį ir jeigu tau sekasi, gali laimėti pinigų. Labai nemažai pinigų. Okay. Pavyzdžiausiai, jeigu žaisim. Žiūrėk, mes pažaisim su tavim, kol kas be pinigų. Aha. Taisyklės paprastas yra juoda korta,
Yra raudona korta, yra juoda korta. Ir, pavyzdžiui, aš mačiau, ką daro Prancūzijoje, tai jie labai labai greitai maišo kortas, kad tu pamestum kortas. Mhm. Bet mes esam Lietuvoje, aš žiūrėk, labai labai lietai išmaišau kortas ir... Tu matai, tris kortas yra juoda, juoda ir pinigų korta, tau reikia sekti pinigų kortą, gerai? Okei, okay, seku pinigų kortą. Gerai, ir dabar saky, ką matai žiūrovom, kurie, klausytom, uh-huh. kurie įsivaizduoja kortas, ne? Matau tris kortas prieš save, uždengia, padeda vieną ant stalo, tai taip, yra ta taip. Užversta pinigų korta, okay, pinigų, raudona, ne? Viena juoda. Ir kita juoda yra abi trys kortos padėtos ant stalo. Tiesiog, vienas, du, trys, taip, ar ne? Taip, vienas, du, trys. Tai kaip tu manai dabar, tik tai pasipraktikavimo, vienas, du, trys yra pinigų korta? Vienas. Žinoma, kad dažniausiai žmonės sako, kad yra vienas, bet tai yra juoda korta. Kodėl? Taigi, ten tu badėjai, dažnai sako, čia, bet iš tikrųjų visą laiką, tai yra taisyklė, yra vidury, kad ir kas atsitiktų. Okei, okay. Nieko, nu gerai, supratau. Nes... Nori dar kartą, aš matau. Nu gerai, dar kartą. Šį kartą iš pinigų, gerai? Nu, ne. nu, nu gerai, iš pinigų galim. Gerai, iš klausytojų. Nu, gerai, pinigų. Klausytojų, pinigų. Ne, iš pačių klausytojų. Ai, okei. Okay. Gerai, pinigų kortą, kaip ir sakiau, visą laiką yra į vidurį, ar ne? Ne, dabar yra ne vidurį, nu jo, ai, tu vidury. Į vidurį įdėjai. Dabar... Taip, vidurį. Mm-hmm. Okay. Juodas eina labai labai paprastai, ar ne, į šonus. Dar taip. Nesidžiauk, aš dar neišmaišiau. Gerai. Kad matytume dabar ramintas veidą. Žiūriu. Jis nemirksi. Kilinu tą kortą, kuri gerai, yra vidury. Gerai, viens, du... A, tai yra vienas, du, trys. Taip. Kurioje? Kuri? Nu, aš žinau, kad mane apgausi, vidury. Ne, bet galėjau sakyti, kad ne vidury. Nu, pirma tada. Pirma? jo. Ponis ir ponai. Atspėjau! Ramintai atspėjau! Ne vidury? Nu, bet tu dėjai vidury. Ne, aš nedėjau, aš sustabdžiu laiką. Okei, okay, viskas, aš pasiduodu. Gerai, tada paskutinį pabaigai, nu. Nes laimėjau vieną kartą aš, kitą kartą tu. Okei. Okay. Tai dabar padarom taip. Trys kortos, aha. pinigų per vidurį. Taip. Žinai, kaip padarom? Ne. Ne iš trijų padarom, iš dviejų. Nu, gerai, iš dviejų. Aha. Viens, du, trys, ar tu pasiruošus? Taip, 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 matau, kur yra pinigų korta. Ir ar tu manai, kad čia yra, ar taip. Čia? Vienas, du, trys, kuri? Ta, va, čia. Šita, aha, taip, šita. Gal pakeis savo mintis, ar sveika čia? Ne, nenoriu pakeis. Nu, tu tikrai čia turėjai tą kortą, aš mačiau ranko. Nes tikrai ne čia. O kaip ne čia? Ir ne čia. Nu, nesą. Nes jinai visą laiką yra viduryje. nu, okei, okay. Iš dviejų kortų, kurias Rokas turėjo rankose, vis dėlto trečioji, kuri buvo padėta šone, buvo ta teisinga. Aš nesuprantu, kai jis tai daro ir aš kaip jis tai daro, bet aš žinau, kad mes sugrįšim ir tada tikrai sužinosim, kodėl turėjo mūsų klausytojai rašyti tas savo mėgstamiausias kortas, ką dar galit padaryti ir sužinosim, kasgi buvo mano slaptame vokė. Facebook'e, ne? 9, 11. Smagus interviu su garsiais ir įdomiais Lietuvos žmonėmis. Power Hit Radio ryto laidoje su Raminta. 9.11. Šiandien svečiuose Rokas Bernatonis. Gal nori pats pakalbėti kažką? Žiūriu, kad nori. Aš norėčiau pravest laidą su tavim, kada nors. Labai labai, iš tais nervim. Naktinė ko? Ai, ne. Okei, okay, Rokai. Tai ką, mes dabar čia turim tą tokį visą reikalą, kurį turim išspręsti. Iš karto pasakysiu tiems, kurie tik dabar įsijungėte. Vakar vakare Rokas Bernatonis, iliuzionistas, magas, man paskambino ir pasakė, kad turi... Kad aš savo pašto dėžutėje rasiu voką, kurio negaliu atplėšti, žodžiu, aš jį turiu, turėjau atsinešti čia į radiją. Jis yra, aš jį turiu rankoje. Ir mes taip pat prašėm, tu tiksliau prašai, kad aš parašyčiau Facebook'e ir paprašyčiau mūsų klausytojų, kad jie rašytų, kokia yra jų mėgstamiausia korta. Taip. Tai kuo tai yra susiję ir kas dabar čia bus? Žmonės galėtų taip pat skambinti, bet mes nusprendėme, kad skambinti jo. Šiek tiek nesąžininga, nes jeigu kas nors, pavyzdžiui, paskambintų, tai galėtų būti iš mano draugų ir mes galėtumėm būti susitarę, taip, ne? Taip. Tai tie žmonės, kiek maždaug yra komentarų? Dabar bijau taip skaičiuoti, apie kokių 15-16. Mėgstamiausių kortų, ar ne? Jo. Jo. Ar tu galėtum kol kas nežiūrėti, kokios yra kortos, bet tada pasakyk skaičių, tarkim, nuo 1 iki 10 arba nuo 1 iki 15, kuris va tau yra toks artimas, kuris tau šauna iš karto į galvą dabar. 9. 9, ar ne? Tai tu suskaičiuok nuo pabaigos arba nuo pradžios 9 komentarą perskaitai. Sauriau, nuo pradžios ar nuo pabaigos, sakyk tu.
Pabaigos. Pabaigos, okay. Sako. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ingrida. Ingrida? Jo, Ingrida. Ir kokia yra jos mėgstamiausia karta? Pikutūzas. Pikutūzas. Pikai tai yra būgnė, ne? Ne, pikai tai yra vynai, man atrodo. Vynai, tai yra juodas ženklas. Juodas ženklas, tai pikutūzas. Lapai, kai tai sako. Lapelis. Tai pikutūzas. Pikutūzas, ar ne? Aha. Ar dabar labai labai svarbu, nes daugelio galbūt karta yra pikutūzas. Na ne, žinok. Yra keletas. Yra, nes tai yra tokia labai dažna korta. Gali būti ir širdžių dama, pavyzdžiui, dažna kažkino. Taip yra. Bet jeigu tau, pavyzdžiui, nepatinka pikutūzas, tu gali jį šiek tiek pakeist. Gali, pavyzdžiui, aišku, ten visiškai nepakeist. Čia aš galiu pakeisti. Taip, bet tu gali, pavyzdžiui, palikti pikus ir pakeisti ženklą. Nenoriu. Nenoriu, gali ir... Tau šitą kortą irgi patinka, tai, ar ne? Tai, nes Ingrido čia yra korta, taip. O kokia Ingridos pardė? Ru. Ru? Ingrida Ru. Ingridas Ru korta yra vynų tūzas, ar taip, ne? Taip. Žiūrėk, gal galėtum dabar man duoti voką? Jokių staigių dėsių. Bet sakytų, neliesi jo. Aš čia neliesiu. Aš tik tai jį apčiuopsiu. Gerai, ir matai, kad jis yra toksai neapgadintas, nors čia į tavo pašto dėžutę sunkiai lindo, kaip matai. Ten visokių reklaminių buvo arbatėlių. Arbatėlių, gerai, kad neišmėdėjai kartą. Taip. Ir... jau, tai sliedžia. Ir aš labai atplėšiu, nieko beveik nedarau, tik tai atplėšiu, mano rankos yra tuščios, ar ne? Ir čia yra viduj kortų kaladė. Aha. Jinai yra nuo vakar pas tave. Taip. Tie žmonės rašė savo mėgstamas kortas, ar ne? Ir tu išsirinkai visiškai bet kokią atsitiknai, net nežinodama, kokia yra korta. Taip. Ir vakar prieš dėdamas kortas į voką, vieną kortą aš apverčiau. Taip. Ir tai yra... O! Ir tai yra pikutūzas. Taip, tai yra pikutūzas. Aš jūs apšalus visiškai 100%. Da, turim tai. Aš taip, o tu? Gerai, dar net paplosiu. Velnis, kaip gerai čia buvo. Ok, tai... kaip sakant, išplovėjus smegenys, kaip turi būti, Rokas Bernatonis, kuris yra vienas garsiausių, vienas mano nuomonė geriausių iliuzionistų ačiū. Lietuvoje. Ir ačiū tau labai, noriu palinkėti tau tobulėti, nesustoti. Tai prastai buvo. ne, buvo gerai, bet ne Copperfieldas, dar ne Copperfieldas. Okay. Tai aš manau, kad mes susimatysim, dar su tavim ir ačiū tau labai. Ačiū tau. Geros dienos. Iki.